Sveiki, su jumis Frostimas. Sveiki. Sveiki, sveiki. Sveiki. Kažkas sakė, kad Karo Lukas dingo. Atsirado. Tai Karo Lukas atsirado, jo. Mes padarėm ritualam, pakvietėm gaivinėsiai. Taigi ritualas. Atgaivino man. Jo. Ir taigi šiandien darysim dar vieną atsakymų į klausimus ir naujienų epizodą. Wow, paplojam, wow. Ar pirmą kartą sakė. Iš pirmą kartą. Jo, šitą jau tikėjosi, žinok, jau mokinausi. Aš mokinausi, žinok, prieš tai visą laiką. Ai, ilgai varėjai. Jo, ar jau kai reikalas. Gerai, taigi, iš karto nieko nedelsdami, einame prie klausimą. Taigi, pirmą klausimą, paklausė mūsų žmogus, arba ne žmogus, bet svarbiausia, kad Niku nekiuks. Klausė. Moka dirbti su Photoshop? Ne, tikrai nemoku. Ne, aš nemoku. Aš asmeniškai aš nemoku, jūs profi, jūs bičiai varo. Ne, šiaip mano kolegos gerai dirba, aš galėčiau savais žodžiais pasakyti. O aš tai nemoku. Aš kada mėginau mokintis, bet užkniso. Aš moku, aš žadu studijuoti grafinį dizainą, tai man su Photoshop'u bus daugiau. Ne, nesmoka. Aš irgi galvoju apie tokį kaip paišymą, bet aš labai mėgstu paišyti animaciją ir man... Aš moku su Photoshop labai gerai dirbti, bet kartais neturiu tų priemonių, kad labiau jos įsigyti. Tai aš tai labai gerai moku su Photoshop, negiriuosi, bet jau gal antrieji metai bekeina. Tai aišku, buvo gan ilgas periodas, kai nieko nedariau, bet dabar vėl grįžau, tai po truputį grįžtu atgal. Tai va, Ruselis pas mus talentingas. Maladėts iš tikrųjų, tie kolegos mano abu. Verk net noris. Gerai. Man irgi už tavo kolegą verk. Man irgi už jūsų kolegas visų. Gerai, kitas klausimas. Vytenis Miskevičius klausė. Ką, kablelis, kad yra klaustukas, veikia klaustukas. Ką klaustukas, vieną atsakom į klą, ką klaustukas. Ką mes? Mes ką? Aš tai nežinau dabar, ką žiūriu. O šiuo metu, dabar. Aš, ką dabar, iš tikrųjų, tai tušinuką rankose laikau, kramtau gumą. Čia tu sakai, ką veikiau, jis paklausė, ką ir klastukas. Kakaško. Ne, gerai, dabar ką veikiam tada? Aš taip suprantu. Na tai ir garo čia žiūriu į Ruselio katiną. Mes tai dabar ketina, aš dabar tokį kaip montuoju vieną tokį naują video, čia mūsų kaip outro bus. Intro. Ant kitimų, ant outro darau. Outro? Jo, pabaigos gale, tai bus vienas kaip ant Halloween'o toksai, bus kai kurių epizodai, tai skirtas jam bus outro. Tai pala, tą kur aš atsinčiau tą? Jo. Tai dabar aš su jo taip dirbu biškį. Ai. Gerai. Čia ką aš darau. Ką tu irgi? Aš čilinu. Galvoju, kokį review padaryt žaidimo seniai nedarau. Ir galvoju, padarysiu kokio žaidimo, bet neskis kokio bus paslaptis. Tiksliai, tu man priminė ir ne, aš ir dabar eisi daryt. Aik tu savo, kaip gerai, kad priminė. Taigi, turėtų rytoj išeiti du nauji. Arba paryt. Du nauji. Nes aš dabar prisiminiau eisi, bet būtinai daryt. Kitas klausimas. Kol Ruselis nesusinerino, aš jau žinau dėl ko. Tamut 3 klausia. Ruselė. Tai yra, Ruselis akėjai, kablelis, kad įmesi savo šukuosną į šitą video, kablelis. Bet neįmėtėj, čia apie praeitą video kalbą. Kada fotkė? Davai atsiųsi tavo, ar ne, tu parodysi fotočką ir dabar sutabysi video, aš tau numesiųsi kokio... Ne, tai dabar siųsk, aš noriu žmonėm dar parodyti, kaip tu siunti, aš dabar pasijungsiu Skype'ą. Parodysi kaip... Pakėlio Skype'ą dabar, žinai, vartai. Gerai, tuoj aš rasiu kokią fotočką, tokie pačio liviausio. Dabar stebėkit žmonės. Čia va, mes kalbam visi, va, galit pamatyti. Čia mano kontaktai. Su kuriais bendrauju dažniausiai. Mes kalbame. Ir nėra jokios fotoškos. Blemba, nėra jo. Ateisiu į Facebook'ą, pažiūrėsiu gal Facebook'e, kokia yra šūdina. Kol kas, kol laukiam fotoškos, užklausiu kitą klausimą. Te anonimas, dam vienas klausimas. Kiek jum iš, kablelis, lietuvių kablelis. Kiek jum is, kablelis, lietuvių kablelis. Ką? Tu be kablelių, perskaitink normaliai. Kiek jum iš, tada, klaustukas, lietuvių klaustukas. Mažai.
Ai, tipo, čia kiek mokomės, ane? Jo, jo, tipo, kaip mums sekas mokslai iš lietuvių. Geriau neklaustu. Bėlė kiek mums. Pas mane tai šiais metais tai labai šudinai, žinok. Nu kiek, Ruselė, jei nepaslaptis, nesijuoks. Dabar? 5 kokie? Kažkur jo. Nors praeitais metais buvo metiniai, pavyzdžiui, 9. Aišku. Nu, tai aš nežinau, pas mus mokytojo pasikeitė ir dabar man labai sunku prie jos pritapti ir aš žinai, kartais taip mokytis, kau, eik tu pip, aš čia pip, tu čia pip ir man taip na. Arba einam dviese pip. Jo, taip tai normal. O kiek tau ir neišeina? Čia paliekam šitą... gal klausimą. Geriau ne... Jo, gal nesvarbu. Nu gerai tada, nesvarbu. Klausimą keičiam. Jo, gerai. Einam prie kitą klausimą. Dvai, Ruselė, greičiai ieškok, nes aš noriu patraukti viską vaizdą jau. Patrauk geriau, nes aš ne. Tai dabar patrauksim, paskui. Dabar patraukiu aš tą skaipą vaizdą. Ne, jau. Gerai, kitas klausimas. Kreivas klausė. Kur gauti tą? Kablelis, klaustukas. Tiekit, klaustukas. Ruselė, your time. Aš čia Hebra pabaigoj video, jūs pamatysit tokį mano jiblinsu, aš sufotkinsiu su webcamu ir tokį dirb, pėspės, dirb. Ir jūs tikrai pradėsit žvengti ir va taip va. Pabaigos video, jo. Tai koksai buvo klausimas tar kartą? Kur gauti tą? Klaustukas, tiekit, klaustukas. Tiekit, kur gauti tiekitą? Eini į oficialų saitą, paimi tiekitą. Rašai savo premium akaunto, jeigu tu užsipirki žaidimą, taip, ir žaidi. Tai nelegalus. O jeigu tu esi non-premium ir nori susitart su Ruseliu, kaip biški... biški jam pamokėti? Biški Ruseliu nieko neužmokėti, šiaip pasakyti maladės Ruseliais ir pakviesti daug draugų savo, tai... tai galim padaryti atskirą video, kaip gauti tekitą. Jei jūs norite, tai pasakyti. Jei norite, tai pasakyti. Išku, kad nori žmonės, bet nereikia. Nieko nenori jie čia, čia šūdam. Šalakinis. Ojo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 j
grįžtam dabar prie naujienų, kaip visą laiką, paklausimų. Keliaujame naujienas. Naujiena numeris vienas. Taigi, naujienas numeris vienas yra ta, kad tėvos išeina toks dalykas kaip mepas, mes žadom jį padaryti tokį čempionatą. Mes įkelsim tam tikrą video, čia kaip bus traileris. Tam video jūs visi parašysit, noriu dalyvauti. Surinkit komandą, ten 2 prieš 2. Galim sakyti, 8 žmonės kovos. Ir taip kiekvien, 2 žmonės komandai. Ir taip 4 komandos bus. Surinkite tam tikrą komandą, nugalėtojas ten gaus prizą, kurį, aišku, nesakysim, nes bus neįdomu. Dėl to, va, apie Volsą, dėl to laukite išsamiau naujienų visų mūsų kitose video. Dabar kita naujiena. Čia pasakys Ruselis apie serverį. Serveris. Ir Hebra pas mus pagaliau atsidarė Minecraft serveris. Krosnimo. Yeah. Mes turime hostą, mes užsipirkę hostą ir... Labai lėlą. Galite ateiti į servą ir normaliai luošti. Servas yra survival. Tik survival, mes nieko neduosim persim. Jeigu jūs atėjot iš mūsų šito video, nepamirškit pasakyt. Aš atėjau ir aš pažįstu, kaip pažįstu, aš pažįstu Frostimą, sakykit, kur Ruselis, kvieti. Ir tada aš suprasiu, kad tu esi maladėt ir jūs galbūt, ką nors kokio gero gal ir gausiu, kaip pradinį, nes jūsų kaip masu jie subscriberiai. Yep. Tai va, jums gal kokie nors pliusai bus, bet game modo neprašykit tik tais, pavyzdžiui, nu suprantami dalykai, nu ką mes čia... Tokių nelogiškų dalykų nemašykite. Viską suprantam, jo. Tokia, jeigu norėtume ten visi kiti dalykai bus, čia bus, pakursim atskirą video apie mūsų servą, ten bus ir gražus labai video apie ką mes pastatėm jau. Biški bus naujienų ir kainos, pavyzdžiui, kaip nors, kaip gauti kokį adminą ar kaip nors ir viskas bus paaiškinta ten. Viskas bus paaiškinta video, biški per daug, bet išneikiai Ruselį, bet nieko tokio. Bet, sakau jo, serveris bus geras, maladiec, dabar aišku dar taupom geresniam, bet kol kas apie servą tie. Taip. Dabar paskutinė naujiena, tokia labai, gal ir draugiška, gal ir ne, mes ieškom naujo nario. Nusitikėjote, ne?
Jo, mes ieškom naujo nario dėl to, kad tai reikia. Bet nėra ko pasityčiot, galvojam, tai gal. Jo, čia nesityčiamas. Ta prasme, mes ieškom normalaus, ta prasme, mes neturim nieko prieš ten jaunesnius, bet jaunus išjuokina. Dėl to mes nenorim, kad jūs įžeist ar kažką, bet nenorim, kad jūs taptumėt pajokos objektais. Dėl to mums nereikia jaunesnių nei 15 metų. Kad jums būtų bent jau 15,5. Nu, jeigu 15. Jums ką tik sukako 15, sak, tai prasimas, nelabai, hebra, būtų normaliai. Jeigu jūs bent jau turėt 15,5, nu, mes labiau, aišku, norėtume, kad būtų jau bent jau gal ir 16 metų, bet, na... Kuo vyresnis, tuo daugiau šansų patekti, esmė. Jo, kuo vyresnis, tuo daugiau šansų patekti. Jeigu jums, aišku, bus 25, tai jau gal nereikėtų jums su mumis numotis, bet... Ne, tai kodėl gynėjai, ir 30 jūs galite bet, turėti. Bet, jo, nors... Kuo vyresnis, to geriau šiai. Pakvieskit savo tėvą, pasakykite. Tėtė, atėjo prasdymą. Jis sakys, bet nai, dėjus, no, bet nai. I see a bright future inside of Frostim. It's a bright future inside of Frostim. I'm going into the Frostim. Tai va. Tokios šiokios naujienas. Tikiuosi jums patiko. Laukite mūsų ir kitą savaitę. Ir hebra, iki. Ir iki laikykite, su jumis buvo Rucelis, Karolis ir Aizjakas. Sėkmės hebra. Sėkmės jums. Puškis.